Sveiki, sveiki. Labas vakaras. Labas mezgėjos ir mezgėjai. Sveiki, sveiki. Labas. Ar neiškepę, ar visi gyvi, ar yra mezgančių, neriančių, siuvinėjančių tarp mūsų. Sveiki, sveiki. Audronė jau jungiasi, Ginta jungiasi. Labas, Irena, labas. Ar geras vaizdas? Ar gerai girdite mano balsą? Šiek tiek esu žemesniu balsu neįprastai. Man labai girdisi žemas balsas mano, nes iš tikrųjų kosulys ir šiokios tokios kitokie trikdžiai ar ne, bet vaikai sako, tu mamytė man labai gerai kalbi, eik kalbėk ir kaip praleisi šitą vakarėlį. Niekaip negalim praleisti. Praeitą kartą praleidom, tai šį vakarą tikrai kviečiu pabūti mezgimo vakarėlyje, pabendrauti. Ir taip, kviečiu jungtis, dalyvauti, kaip ir visada, mielai, rašykite, bendraukite. Esate visi vienas iki vieno, kiekvienas esat laukiami. Taip, labas, o kiek jūs iš karto pradeda jungtis. Taip, matos ir girdisi, viskas gerai. Labas vakarėlis, labas vakaras. Valio, visos jungiasi, gerai matyti, viskas puikiai, Aušrinė rašo. Labas. Ir Dalytė, Regina, Jolanta, Kristina, labas vakaras, ir Inesa, ir Ina, ir Rasa, ir Ginta, Audronė, Diana, Asta, Ramutė, Sonata, kiek jūs daug. Na, įdomu iš tikrųjų, kiek čia mūsų prisijungs, ar ne, nes labai vakaras, labai dienos yra nuostabios, vakarai yra dar nuostabesni ir palyja, ir saulė šviečia, išgyvenam iš tikrųjų tikrą vasarą. Taip, kaip jūs su savo mezginiais, ar mezgate, ar neriate, ar viską į šoną numetėte, pasidalinkite. Kristina dalinasi, kokios jūrinės spalvos, iš tikrųjų. Už manęs labai graži jūra, vandenynai, atostogos, kvepia tiesiog vasara ir mūsų ateinantis naujasis leidinys nuo siūlo iki mezginio birželio mėnesio, taip pat kvėpuos ir alsuos atostogų nuotaika, mėtinė vandenynų spalva. Laukite, tikrai pasidalinsim ir kviesim skaityti. Taip, sveiki, mezginiuose irgi vasarą rašo Roberta, smagu. Taip, tai kviesim iš tikrųjų skaityti žurnalą apie vasarą, apie vandenyną, apie tą mėlyną spalvą ir pasidalinsime apie mezgančius mezgėjus. Taip, sveiki. Taip pat noriu, Milda iškart rašo, baigiau bliuskutę iš baltų mandarinės siūlų, nespėjau nufotografuoti. Milda, pasidalinkite, kaip tie mandarinės siūlai, tai yra 100% medvilnė, jinai yra tikrai minkšta, nemerserizuota, bet turi spalva labai gerai laikytis, labai minkšta būti ir pasidalinkite, kaip jums šitas mezginys. Roberta rašo, kad praeito numerio nėjo viso perskaityti, išjungdavo viduryje. Na, tai iš tikrųjų labai keista. Roberta, jeigu jūs negalite perskaityti žurnalo, tai tikrai, kodėl neparašėt, tai rašykit, tikrai pasidalinsim, įkelsim dar kartą, pasistengsim ir kad galėtumėte visą perskaityti. Tikras vandenynas, Regina, taip, kviečiu į tokį atostogų vakarėlį, liko kelios dienos, dvi, ar ne? Praktiškai viena pilna diena iki vasaros, iki birželio mėnesio. Taip, Vilija, mezginių nenumečiau, gal tik trumpiau pavyksta pamedituoti su mezginiu. Visokių reikalų, ar ne, ypatingai, kas turi ir vaikų, visokiausių mokyklinukų ir išleistuvės visokios, ar ne. Labas vakaras, mano mėgstamiausia spalva, Liana dalinasi. Taip, Milda rašo apie mandarinės siūlus, labai smagiai mezgas, ar ne, ir gavosi labai puošnus mezginys. Super, puiku. Tai ką, o aš šį vakarą tikrai smagu, džiaugiuosi jumis, kad jūs esate čia kartu su mumis, su Siūlų dama, ir jūs neįsivaizduojate, kaip man
Šiandien be galo malonu bus pristatyti naujieną. Super, super, duper naujiena tai Pasquale. Pirmi Lietuvoje Pasquale siūlai pas siūlų damą. Ir norėsiu pristatyti 3 kolekcijas, kurios jau yra siūlų damos parduotuvėje ir pristatyti, pasidžiaugti, perteikti savo patirtį, savo prisilietimą, jums kažkiek parodyti ir papasakoti apie siūlus. Kodėl jie? Kodėl Pasquale? Kas tai? Kodėl vat juos, tarkim, mes atvežėme ar ne į Lietuvą? Iš tikrųjų sulaukiu tokių užklausų. Ar turite tam tikrų firmų siūlų? Man reikia tokios ir tokios ir tokios. Deja, turkiškai siūlais kol kas mes neprekiaujame ir gal niekas nežino, kas ar ne mūsų laukia ateityje, bet mūsų pačių požiūris ir paieškos visada yra sutelktos į natūralumą, į kokybę, į aukštą kokybę siūlų ir medžiagų, ta prasme, aukštą kokybę. Mes aukštą kokybę šitą savoką randame labai daug kur, ar ne? Ir kartais šita savoka yra naudojama ne prie tų produktų, kurių reikėtų, ar ne? Ir aukštos kokybės siūlai, tai yra, kaip pasakyt, iš tikrųjų, kas tai yra, va šiandien norėsiu pasidalinti su jumis, tikiuosi, jums bus įdomu ir būsit iki pat galo, ar ne? Nes šį vakarą tikrai, žinot, praeitą kartą, prieš 2 savaitės, paskutinėme laive, buvau pasiruošusi jums ir dovanėlę, ir klausimą, įsivaizduojat, jau atsisveikinu su jumis, tiek euforijai, čia tiek visko prodžiau, pakalbėjom. Man tiek smagu buvo pabendrauti su jumis, pasidalinti visą šitą informaciją apie mezginius, apie mezgimą. Ir dar Ginta buvo, ar ne, svečiuose, jeigu kas nematėt, būtinai užsukit pasižiūrėti ir YouTube kanale šitą video. Ir tiesiog užsimiršo, va tas žaidimas, tas klausimas, to dovana jums. Tai šį vakarą tikrai laukit klausimo, noriu padovanoti nedidelę dovanėlę mezgėjai, mezgančiam žmogui, kuriam yra įdomu tikrai mezgimas ir kuris dalyvauja kartu šį vakarą su mumis visais. Taip, labas vakaras ir Gabrielė, ir Virginija sveikinasi. Jo, aušinė, kokia graži paletė už jūsų, o spalvos, tai yra vandenyno spalvos, tai yra atostogų spalvos, ir Gabrielė labai laukia naujovių. Iš tikrųjų, naujovės jau pradėjo pirkti. Jau ir viena įsigijo Manada siūlus ir kita. Ir tikiuosi, kad šį vakarą supažindinsiu po truputį. Ir tai yra tikrai tokie produktai, galbūt, tarkim, kasdieniniam naudojimui, bet ne kasdieniam pirkimui, iš tikrųjų, apie kurios reikia ir pagalvoti, ir apgalvoti, ir nusiteikti. Kainos yra atitinkamos, tai yra labai aukštos klasės siūlai, ar ne? Ir, labas Agne, labas jungiatės ir Dalė, ir Brigita, ir Jolanta dalinasi, kad labai nuostabios naujienos buvo praeitoje laidoje. Tai ką, sveiki. Na ir tada jau netempiam į naktį ir noriu iš tiesų pasidalinti. Pasquale tai yra pavardė. Pasquale tai yra ir prekinis ženklas, pavadintas siūlais, ar ne, ir Paulo Pasquale įkūrė šią įmonę ir teko pabendrauti Vokietijoje, parodoje, kurioje matėte, dalinausi visokiais vaizdais ir kalbėjomės kaip tik apie siūlus. Iš tikrųjų, ačiū Gintai, kuri pamatė daug anksčiau šituos siūlus, atkreipė dėmesį ir sako, ir Instagrame, kaip gražiai jie dalinasi, kokie įdomus siūlai, žiūrėk, ir tokia sudėtis, ir tokia, galbūt įdomu pačiupinėti, paliesti. Ir iš tikrųjų, kaip tyčia jie dalyvauja parodoje Vokietijoje ar ne, Kelno mieste, ir mes susitikome ir pakalbėjome su jais. Ir man toks klausimas, jie pradėjo šiaip gaminti siūlus Vokietijoje nuo 2008 metų ir sakau, apie 10 metų, ar ne, tarkim, yra
jau jų kompanijai ir sakau, ir tikrai nežinojome apie jūs anksčiau. Tik dabar sužinojome. Tai atsakė jie dėl to, kad jiems nerūpėjo, jiems nebuvo jų tikslas išeiti į pasaulinę rinką, jie norėjo labai gerai įsitvirtinti savo žemėje, Vokietijoje, ir kai jie tai padarė, iš tikrųjų tapo jau tokie, užsitarnavo savo prekinį ženklą, jų gamyba yra tikrai, nenutrūkstanti ar ne, jie pradėjo tuo metu, nuo šių metų, nuo praeitų, po truputį pradėjo plėsti savo siūlus, savo gaminius, pradėjo plėsti į pasaulinę rinką. Tai ką, tai va taip ir atsirado tie Pasquale, ar ne, Lietuvoje, ir susipažinom, pakalbėjom, iš tikrųjų, kas sužavėjo. Tai sužavėjo labai išskirtiniai pluoštai. Mes visi žinom 100% baby merino, 100% alpaka, 100% medvilnę, ar ne, ir taip toliau, ir taip toliau. Čia Pasquale kolekcijose, ką mes randam? Mes randam ir veganiškus siūlus, mes randam tokius siūlų derinius, kurių paprasti gamintojai, tarkim, eiliniai, kasdieniniai, tarkim, ar mūsų įprasti gamintojai, jie tiesiog neinvestuoja ir negamina tokių sudėčių siūlų. Jeigu Manadoje, įsivaizduojat, yra 4 prabangus pluoštai sudėti į siūlą, ir aptarsiu tai vėliau. Taip, mėlyna jūra pas jūs, taip, sveiki, matau, dar jungiatės, sveiki. Tai ką aš pasakoju apie Pasquale, kaip atsirado, iš tikrųjų kartais tikrai tenka apgalvoti, o kas tom Lietuvos mezgėjoms patinka, kokie tai siūlai, ar ne? Ir 10 metų patirtis, tarkim, jau dabar jau 11 eina, ar ne, ir tie 11 jau greit prabėgs, aš įsivaizduoju, nes tos dienos taip lekia greitai. Atrodo, jau ir pažįstam, ar ne, savo mezgėjus, savo pirkėjus, klientus, ir patys mezgam, ir siūlus atrodo, ar ne, ir pluoštus, bet norisi kartais tikrai įnešti kažkokios gaivos, išskirtinumo, kažkokių ypatingų kažkokių siūlų. Tai va, šie siūlai tikrai yra labai išskirtiniai. Na ir ką, ir taip, kas apie veganiškus siūlus ar neminėjau, tai Pasquale tikrai pristato siūlus, kurių sudėtyje yra bambukas, kukurūzai, dilgėlės, ramės ir taip toliau. Ir tikrai yra siūlai labai aukštų standartų kokybės, visi sertifikuoti. Apie tai tikrai yra prie siūlų mūsų siūlų damos puslapyje aprašymai, kokie tai yra sertifikatai. Jo gamybai yra naudojami tikrai itin reti pluoštai ir jų visų pluoštų deriniai. Ir būtent Pasquale remia mažus ūkius. Labai smagu, kaip čia ir Lietuvoje, ar ne, kartais, tarkim, eina kažkokios bangos, sako, remkim savus, remkim mažus gamintojus, palaikykim. Tai iš tikrųjų, ir šitą įmonę remia mažus avių ūkius, ūkininkus, kurie tiekia, ar ne, tuos pluoštus. Ir būtent visas tvarumas, papasakosiu netrukus, kas tai yra. Tai būtent Pasquale siūlose yra naudojama netgi vikunija, pati brangiausia pasaulyje vilna. Aš tikrai galvoju, kad mes turėsime vikunijos pluoštų siūlų 100%. Jeigu jūs norite, tarkim, ar ne, ir jūs galbūt jau esate apie tai pasiskaitę ir žinote, kas tai yra, kas tai per pluoštas, tai galite susirašyti su mumis ir mes galbūt galėsime užsakyti ir padėti jums ir pristatyti tuos siūlus. Tai yra aukštuose kalnuose gyvenantis laukiniai vikunija gyvūnai. Ir ta vilna yra tikrai įstabi, nuostabi, švelnutė, nepakartojama, vienintelė ir labai labai brangi. Jos išgaunama iš tikrųjų yra labai nedaug. Tai ką, ir ką dar norėjau pasakyti?
Taip, tai būtent Pasquali va šitie siūlai yra mezgėjoms, kurios vertina tik pačios aukščiausios kokybės siūlus, kurios mėgsta megzti kažką tokio išskirtinio, unikalaus ir kurioms yra svarbu nuo pačio pluošto gavybos ar ne, iki pačio siūlo paruošimo pabaigos ir ta prasme ir visas tas kelias, kaip nueina, kaip siūlas yra gaunamas, pluoštas gaunamas, kaip siūlas yra pagaminamas. Tai jo, visi Pasquali siūlai yra pagaminti tik iš natūralių pluoštų ir tarkim, vat kaip įdomu, pristatysiu jums vieną kolekciją, kur vietoj poliamido 25%, kaip ar ne, koininiuose siūluose yra naudojama, tai čia yra naudojama ramė. Dilgelinis pluoštas. Jis yra ne tik alternatyva ir pakaitalas poliamidui, bet jis dargi netgi yra 1000 kartų geresnis ir 1000 kartų suteikia daug geresnių savybių. Tai vat apie tai šiek tiek vėliau. Jo, ir noriu dargi taip pat, ką dar papasakoti. Visi gyvūnai, kurių vilna yra naudojami Pasquali siūluose gamybai, auga natūralioje aplinkoje, mažuose ūkiuose ir su jais yra atitinkamai elgiamasi. Atitinkamai turiu omeny be jokių, kaip dabar paaiškinti jums, be jokių, reiškia, taip, ir užstrigau ar ne, iš tikrųjų taip. Na, žodžiu, yra maži ūkiai, kuriuos prižiūri tam tikros tarnybos, ar ne, nes vis dėlto reikia gauti ir sertifikatus ir taip toliau. Tai, kad būtų etiškai elgiamasi su gyvūnais, va taip pasakysiu, ir gyvūnai auga vilna, ar ne, auga kailis ir taip toliau. Tai būtent natūralia aplinka, darbuotojai irgi gauna savo atlyginimus, visas veiksmas vyksta, auginimas, priežiūra ir taip toliau, viskas pagal visus įstatymus ir taip toliau. Irgi taip. Tai ką, tai pradėsiu apie būtent Manada siūlus, kurie pirmiausia ir įkrito į mūsų elektroninę parduotuvę. Kuo jie kitokie, kuo jie išsiskiria ir kodėl jie tokie brangus, ar ne, ir ką su jais dabar darysim, ką mėgsim su jais. Gavome 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 spalvas, jų kolekcija yra labai graži, tačiau šiuo metu tiesiog pavyko gauti tokias spalvas, kurios buvo stoke, ar ne, kitos spalvos yra užsakytos, laukiam papildymo ir štai, parodysiu. Spalvų kolekcija jų yra irgi ir natūralūs tokie, ar ne, pasteliniai pluoštai, bet yra ir gražių spalvų, ryškių. Šį kartą pas mus tokios neutralios, labai tinkamos karoms, universaliems tokiems mezginiams ir spalvynams, ar ne, kur galėtų prisiderinti bet kas, neįpareigojantis toks. Tai ką, kas yra Manada? Tai Manada, kodėl toks pavadinimas? Manada reiškia išvertus iš ispanų kalbos, nors vokiečiai, bet va ispanų kalbą naudoja, išvertus yra banda. Kodėl banda? Nes 4 pluoštai naudojami šiame siūle. Tai yra 45% moheris, oškyčių moheris, ilgaplaukis, ilgo plauko moheris. Toliau 25 šilkmedžio šilkas. Šilkmedžio šilkas. Atrodo, jie tokie, žinot, su pukeliu, kaip paprastas, mums įprastas moheris su šilku, ar ne? Tačiau čia yra dar 2 pluoštai. Tai 15% merino vilnelė, merinosų,
kuri yra sertifikuota ir be muliavimo. O tas be muliavimo reiškia, tuoj papasakosiu, ką tai reiškia, nežinau, negirdėjot apie tai. Tai yra tikrai įdomu mezgančiam žmogui ir 15% jako vilna. Ir įdomu, mohera, šilkas, merino vilnas ir jakas. Ir jūs įsivaizduojate ir jūs gaunate tokį siūlą labai panašų į Drops Brushed Alpaca Silk, kas mezgat. Ir atrodo, va, tarkim, nu va toks, ar ne? Tiesiog gija ir eina, va, tarkim, plaukeliai tokie, ar ne? Tai čia kamoliuke yra 25 gramai ir 200 metrų. 25 gramai 200 metrų, tai yra šiek tiek plonesni nei Drops Brushed Alpaca Silk. Ir neturiu prie savęs pasiėmusi sulyginti, šiandien vat, sudėjom specialiai netgi labai panašias spalvas. Žalsva, va tokia žalsva su Drops Brushed Alpaca Silk irgi žalsva, pistacinė spalva ir jos labai panašios. Ir žinot, čiupinėjant jau jaučiasi skirtumas, mezgant taip pat ir nešiojant irgi taip pat. Na, tenai yra tik tais alpaka su šilku, o čia yra 4 pluoštai. Visa banda panaudota, ar ne, pluoštų. Taip, 25 gramų 200 metrų ir skalbimas rekomenduojamas rankomis. Na, tikrai tokius prabangius pluoštus, sakyčiau, tikrai reikėtų ir skalbti rankomis. Skalbti juk mes netrinam tų mezginių, taip labai ar ne tų dėmių. Jie tiesiog susidėvi, galbūt kvapą norim atnaujinti, galbūt kažkokia dėmelė nedidelė ar ne, galbūt dulkes kažkokias nuplauti, nuvalyti ar ne ir papurenti. Tai tiesiog paskalaujam ir taip skalbiam rankomis. Kągi dar, dabar taip. Virbalai naudojami, gamintojas rašo, kad nuo 2,5 iki 4 numerio. Ką tai reiškia? Tai dabar lygiai taip pat, kaip ir su bet kokia, tarkim, mohera ar ne, ar Brushed Alpaca Silk. Jeigu jūs norite labai tankaus mezgimo, kuo mažiau persišviečiamo ar ne, tai jūs imkite 2,5, imkite 2,75 virbalus. Jeigu jūs norite daryti kažkokį purų erdvų su didelėmis akimis, imkite 4 numerio, netgi galite ir 5 numerio imti virbalus. Tai va, ir lyginti rašo, kad 1 taškelis, tai yra jautriems labai pluoštams. Taip, virbalus aptariau. Na va, ir čia yra tokia pistacijų spalva, tai yra tokie pukučiai iš 4 pluoštų, fantastiniai siūlai. Čia yra tokia prigesinta balta ir neparodys iš arčiau, kas yra šiandien. Gabrielė rašo, kad matosi, kad labai švelnučiai. Žinokit, va, prisiderinau. Tikrai labai švelnus. Ir kas keisčiausia, tarkim, bijo kiti macherę, bijo alpakos, ar ne, kad ir su šilkeliu, kartais jį šiek tiek, nu vis tiek tas pluoštas pakutena. Tai čia jis yra tobulybė. 4 pluoštai. Merinas, šilkas, angora ir jakas. Tobulybė. Džinsinė tokia graži. Taip pat yra šalavijai. Ar ne, tai pasakysiu, ką iš jų galima megzti. Ir va tokia šviesesnė spalva, ar ne, va tarkim, va. Žydra tokia graži, mėlyna. Ir va, tarkim, na va, ir visas derinukas jų. Ir juodos, dar neparodžiau, va, štai neparodžiau tokios rožinė tokia pelenų, prigesinta. Graži rožinė ir juoda. Tai va, tai būtent manadai yra banda, 4 pluoštai, kas yra labai iš tikrųjų išskirtinis pluoštas, tokių siūlų, nežinau, ar Lietuvoje galite rasti, ar rasite. Ir būtent iš šitų siūlų galite megzti vieną giją.
galite megzti, dėti kaip pridėtinį siūlą prie kito siūlo arba šitam siūlui surasti pridėtinį kitą siūlą kažkokį, ar ne, ar merino vilnelę, ar alpakos vilnelę kažkokią. Žodžiu, nes jinai yra vis dėlto vis tiek nėra labai plona, bet tuoj parodysiu mėginuką išmegztą. Ir jo, minėjau, kad storesni neįprasti moherio siūlai yra. Po skalbimo šiek tiek pasipučia, atsilaisvina, labai gražiai elgiasi. Ir kas dar? Taip, kad ir megzite kuo didesniais virbalais, vis tiek mezginys bus purus ir neišsitampys, neišsitasys. Kolekcija iš tikrųjų yra net 31 spalva, tikrai labai labai daug. Mes turim tokią bazinę, ar ne, spalvų paletę, kuri iš tikrųjų gali būti naudojama skaroms, ar ne, aksesuarams, šalikams kažkokiems, ar ne, šaliams apsigobti ir taip toliau. Jūs galite juos megzti netgi ir vasaros metu. Nepastebėjau, kad šie siūlai labai mestų plaukelį, nes jie, sakau, yra tokie, nėra labai, kad kažkokie būtų kaip kad labai ilgas moheris. Žodžiu, tai ką, angorinės ožkos yra iš Pietų Afrikos, šilkverpių šilkas iš Kinijos, žinoma, naudojamas, merino avių vilnelė iš Patagonijos, tai yra Pietų Amerika, Argentina, ir jako vilna yra gaunama iš Mongolijos, labai labai švelni. Tai va, žodžiu, manada tikrai tiks tiems, kam moheris labai labai kutena. Tai va, tokie natūralūs. Ir tikrai dabar va, pamiršau, noriu dargi pasidalinti būtent gavimu, paskualį, išardymu, kaip mes džiaugiamės. Ir va štai, žinot, tai yra įmonė, kuri pirmą kartą aš gavau, išardau ir randu popierinius maišelius, siūlai sudėti į popierinės pakuotės. Tai yra iš tikrųjų nuostabu. Įdomu ardyti, žiūrėti, va štai mes čia puošiam, žiūrim, žiūrėkit kokios spalvos, grožimės čia, filmuojam, fotografuojam, liečiam tos siūlus, skaitom sudėtis. Tai va, norėjau pasidalinti. Na, iš tikrųjų, o būtent manada, tai va, tarkim, noriu parodyti iš arčiau, galbūt jums geriau matosi. Štai yra tokie kamoliukai, pūkuotukai, tas siūlas, plaukas, pluoštas, jis nėra labai atsikišęs, jis yra toks įmegztas, ar ne, įveltas atrodo. Ir va, tai yra mėginukas, pramegztas, 275 virbalai. Ir va toks purumas ir jaukumas. Taip, jeigu turite klausimų, rašykite, klauskite. Ieva rašo, atrodo labai prabangus siūlai, o koks skalbiklis jiems tinka. Manau, tinka tikrai įprasti mūsų vilnos skalbikliai, jau kalan, ar ne, ir galite tiesiog pateliuskuoti vandenyje ir nereikia net nuskalauti. Taip, tai va štai, mano rankose šis mėginukas, kurį rodžiau. Ir tikrai toks jaukus, labai jaukus, minkštutis. Va štai. Ir manau, kad tinka ne tik gerasis mezgimas, lygusis mezgimas, čia labai gražiai akys gula, labai. Tinka visi kiauraraščiai, bet kokie, ar ne. Ir galite, sakau, megzti skaras, skareles visokias, ar ne, šalikus, šalius ir palaidines. Taip, turiu manada modelius, tarkim, va, dalinuosi dabar, ar ne. Tai va, tarkim, jeigu norit platų šalį, 48 cm pločio, 1,60 cm ilgio, ir tai reikia tik 4 vienetų manados, tarkim, ar ne, ir 4 numerio virbalai. Galite iš vienos spalvos, galite sudėti kelias spalvas ir pažiūrėkit, koks gražus šalis. Labai labai švelnus, jaukus, purus. Ir toliau matome megztuką, ar ne, tai va čia žiūrėkit, įsidėmėkit, kiek, pristaikykit savo maždaug, kiek nedaug, SSM 4 vienetai,
XL, XXL 5-6 vienetai, na jau ir ten toliau 6-7 vienetai, ar ne, tai megztukas. Mezgamas buvo 5 numerio virbalais, galite megzti siūlų, tikrai daug nereikia, 4-5 maždaug ar ne vienetai. Na, o apdailai rinkitės iš tikrųjų, rinkitės mažesnius virbalus, tarkim, vat, kad ir 2-7-5, ar ne, kad atnorėlė šiek tiek būtų tvirtesnė ir taip toliau. Labai jaukus siūlai. Taip, ko aš dar nepapasakojau apie juos, manau, kad tikrai papasakojau ir ta žavesys, labai geri siūlai. Na, va, dar kartą parodau. Taip, tai va, ta visa prabanga tokia būtent susideda iš pluoštų, iš gamintojo priežiūros, ar ne, kaip auginami tie pluoštai, kaip prižiūrimos avys. Ką dabar reiškia tas muliavimas, ar ne? Iš tikrųjų, mažai yra informacijos apie tą muliavimą. Merino vilnos siūlų, merino vilnos audinių pluoštų ir visokiausių gaminių turim tikrai daug. Ir Lietuvoje, ir visur kitur turim ar nedaug. Tačiau, ar jums rūpi, ar jums įdomu, kas vyksta, tarkim, su tais gyvūnais, kurie augina mums tą pluoštą, tą vilnelę, tarkim, ar ne, tai merino vilna, merino avis, tarkim, ar ne, jos yra labai tokios odos, labai daug sluoksnių yra, ar ne, ir oda garbaniuojasi pati iš savęs, ar ne, tarkim, labai daug tų sluoksnių ir tarpuose, tarkim, ar ne, raukšlėse susidaro labai daug raukšlių odoje. Ypatingai, va, tarkim, prie, tarkim, taip, pasakysiu taip, labiausiai, tarkim, ar ne, gyvūnai auga pievose, ar ne, lankose ir taip toliau. Ir yra toks, vat, dalykas, kai muselės įsiveisia visokiausia mikrobai ir taip toliau. Ir yra tokia liga, kai, tarkim, muselės veisiasi ir miršta ir avys ir taip toliau. Ir ūkininkai netenka tam tikro dalies skaičiaus, ar ne, avių, merino avių, tai yra nuostoliai tokie, ar ne. Tai būtent ypatingai prie išangės ir taip toliau yra padaroma tokia procedūra gyvoms avims, tarkim, tos raukšlės pašalinamos, tai yra suteikiama, nu taip, ta prasme rašo, ar ne, ir teigiama, kad suteikiama ir gyvūnams ir išgyvenimai, skausmas ir taip toliau, kam pavyksta išgyventi taip ir toliau. Ir vienintelė šalis Australija yra teigiama, kad palaiko šitai ir ji yra viena iš didžiausia iš tikrųjų tiekėja, ar ne, merino vilnos. Ir kitose šalyse tai yra uždrausta, nepalaikoma, nepateisinama ir merino avys nėra skriaudžiamos, galbūt taip sakyt. Vat įdomu, koks jūsų yra požiūris, jūs apie tai skaitot, neskaitot, domitės. Ir būtent Paskualė vilna yra gaunama iš avyčių, kurios yra auginamos natūraliai, be muliavimo, be tos skausmingos procedūros. Tai va, tokia yra gamta, tokia yra žmogaus ranka pridėta ir čia mes nieko nuo to niekur toli, ta prasme, arba pabėgsim, arba nepabėgsim. Tai yra mūsų pasirinkimas, kokius produktus, kokius siūlų kamuoliukus rinktis, ar ne. Tai ką, keliauju. Taip, Jolanta rašo, kad vaikystėje matė, kaip močiutė kirpo avis. Taip, labai gražus tas procesas, kirpimas, ar ne, atrodo, avis įsilaisvino nuo tos vilnos. Ir taip, Gabrielė rašo, kad geltoną šalį jau įsižiūrėjo elektroninėje parduotuvėje. Puiku. Ir dabar noriu pereiti tada prie pintos. Dar vienos puikios kolekcijos. Iš tikrųjų, jo, nepaminėjau dėl virbalų, ar ne, jeigu monada. Siūlas jis nėra labai slidus, kaip kad macheris, ar ne, kad slystų. Jis nėra labai slidus, tinka čiagų, metaliniai virbalai puikiai, o jeigu norisi, galite rinktis
ir košicu, bambuko virbalus, kurie nėra labai slidus, jie tokie, jie kaip tik slidesni yra, tai parodysiu. Jie šiek tiek panašesni yra į metalinius, vat, turi šiek tiek to panašumo. Tai parodysiu. Tai va, tas muliavimas yra tokia skausminga procedūra ir šalis jau atsisako iš tikrųjų taip auginti avis ir augina jas be šitų procedūrų. Tai va, yra bambuko virbalai, ar ne, irgi galime naudoti siknitų košicu arba čiaugų. Na, iš tikrųjų, arba turit mindful kažkokius ar ne metalinius virbalus. Nu va, siūlas nėra, kad labai slidus būtų, galit naudoti ir metalinius, kokius turit namie. Tai ką, tai va, tai toliau apie pintą. Apie pintą siūlai. Kas tai yra pinta? Tai parodysiu. Na, taigi sruogelės. Gražios, ypatingai žalios. O žalių gražių yra, matot, labai gražu. Kas čia per sruogos? Tuoj parodysiu iš arčiau. Tai va, visokiausių spalvų, tai yra plati kolekcija, irgi ne visas spalvas gavom, kitos buvo išparduotos, tarkim, ir gamybos, laukė savo gamybos. Saulėta graži. Čia yra ciberžolės spalva. Graži. Ir švelnios tokios visokios pastelinės spalvos. Tai kas tai yra pinta? Tai pinta vėlgi iš ispanų kalbos pavadinimas. Ką tai reiškia? Tai reiškia gerai atrodyti. Šie siūlai labai keista buvo sukurti kaip alternatyva koininiams siūlams. Ta prasme, kaip koininiai siūlai. Galima megzti kojines, tvirtus kažkokius mezginius, bet laikui bėgant ir tikrai neilgam laikui pastebėta, kad šitas siūlas yra nuvertintas per daug, nes jis yra labai švelnus. Labai įdomi sudėtis jų yra ir galima megzti sijonus, galima megzti megztukus įprastus, va tarkim, mezginius ar ne. Tai va, kokia graži kolekcija. Ir dar kita pusė, kita dėžutė. Taip, va, gražu, ar ne? Labai gražios spalvos ir jos čia dar ne visos, neturim violetinio lydinio, jos bus pagamintos ir mes jų sulauksime tikrai netolimoje ateityje. Na ir ką, pradėkime apie tą pintą, ar ne? Gerai atrodyti, tai reiškia gerai atrodom, kada ne tik iš ryto, bet gerai atrodom ir vakare, ar ne? Ir nusimezgus mezginį gerai atrodom ir panešiojus jį. Tai va tokios sruogos. Kas ta pinta? Tai pinta sudėtyje yra merino vilnelė sertifikuota organinė 60%, 20% šilkmedžio šilkas ir 20% ramės pluoštas. Na kas ta ramė? Tai va čia užkūrėm tokią pirtelę. Ir ramyje Wikipedia verčia ir Google, ir ramė, ir taip toliau. Vieni gamintojai sako ramė, kiti ramyje. Tai va tiksliai to pavadinimo, jeigu aš klystu, atleiskit. Pagaminti siūlai yra Peru. Va štai tokie. Ir taip gerai atrodyti. Sudėtis pasakiau, kokia yra. Tai čia yra 50 gramų sruogos. 212 metrų. Tai yra siūlai nėra labai stori, vidutinio storumo, netgi plonumo, ar ne, 212. Bet virbalus rekomenduojam rinktis 3, 4 numeris. Va tokius, ar ne? Išeiga megztukui būtų S8 sruogos, koinytėm užtektų 2 sruogelių. Jau čia pasakiškos koinės būtų. Tai ką, irgi merino vilna iš Argentinos gaunama yra.
Šilkmedžio šilkas iš Kinijos, o ramės pluoštas yra iš Nepalo. Jie yra gaminami Peru, o dažyti Vokietijoje, ar ne? Pas Pasquale. Labai švelnus čiupinėjant siūlai. Na, tokie tikrai išskirtiniai. Net nežinau. Taip. Skalbti galima skalbyklėje 30 laipsnių temperatūroje šitos siūlus. Ir tuoj parodysiu, kaip atrodo jie išmegzti. Tai ką, čia va toks vienas dalykas, ar ne, yra, kai reikia tas rogeles susisukti į kamoliuką. Tai kaip Rasos žodžiais, ar ne, kai ateini į siūlų parduotuvę, kas labiausiai traukia akį? Kamoliukas ar sruogos? Ką manot? Kas labiausiai traukia akį? Tai va Rasa sako, tikrai sruogos, tikrai jos labai gražios ir taip toliau, norisi čiupti, nagrinėtis, megzti, liesti ar ne ir planuoti savo mezginius būtent iš šių siūlų. Tai va, tai juos mes susisukam į kamoliuką, kokiu mums norimu įprastu, neįprastu būdu ir galima megzti, tarkim, parodysiu, kaip jis atrodo. 3,5 numerio virbalais. Štai toks mėginukas, ar ne? Ir jis, nežinau, nėra permatomas, ar ne? Nėra permatomas. Ir man patinka, kad čia yra 60% merino vilnelė, 20 šilkas, ar ne? Bet jis yra toks gaivus, lyg vasarinis siūlas. Tarkim, jeigu taip užsidedu. Labai švelnus, labai. Lygiosios akys labai gražiai išsimezga iš šito siūlo. Ir taip pat galite, matot, ir perliuką rinktis, raštą kažkokį ar ne. Mini pineles galite dėti ir taip toliau. Tai dabar pinta, ar ne? Noriu pasidalinti. Va šito būtent spalvyno iš arčiau. Irgi ne visas spalvas, žinokit, kiek prisakyta, sako, mes turim tik tiek, nu gerai, laukiam ir tiek į Lietuvą, duokit mums tų siūlų, bandysim, išmėgsim, kažkokiu modeliu sugalvosim, pačios norim megzti, ar ne. Tai va štai tas mėginukas išmegztas ir labai gražios tos spalvos tokios. Ir ryškios, ir kartu pastelinės yra. Ir kas būtent, vat kokie modeliukai, vat matot, minėjau, sijonas. Matot, yra parašyta, kiek reikėtų tokiam ilgesniam, žemiau kelių sijonui, kiek reikėtų. Ir sijonams puikiai tinka. Jis bus plonas, labai švelnus, tvirtas. Na, šiek tiek, jeigu sijonui, tai rekomenduoju megzti mažesniais virbalais, ar ne. O šone matot megztukas. Palaidiniai vat reikia SSM-as 5 rogelės, tarkim, ar ne? Ir atitinkamai daugiau pagal dydį mezginio. Tai va tokie, sakyčiau, ir sijonams, ir skaros labai gražios iš šitų siūlų. Labai gražios skaros. Galima megzti. Galima dėti kartu vienodus, kažkokius panašius, ar ne? Panašius galima kelis, galima dėti ombre kažką daryti, galima vat, kelis dėti ar ne siūlus. Tai va būtent šitie siūlai iš pas Pasquale yra vieni iš populiariausių. Ja, ir taip, siūlas turi gražų švytėjimą, nes yra šilkmedžio šilkas, kritimą turi gražų. Ir minkštumą to merino vilnos ir ta ramė, tai yra iš Kinijos kilusi. Ramė, tai kas ta ramė? Va tokie unikali dilgeliniai augalai iš dilgelinių šeimos. Ir Kinijos žolė vadinama, taip atrašo apie tą ramę. Kinijos žolė. Ir buvo ji naudojama labai senai, prieš daug tūkstančių metų. Ir va šita žolė yra įdedama kartu su šitais pluoštais. Ir mes turim šitokius siūlus, mes galime megzti megztukus.
Taip. Jo, jis labai tvarus yra tas pluoštas, ar ne, nes augalinis. Ir vat būtent ta ramė naudojama kaip alternatyva sintetiniam pluoštam, poliamidui, ar ne? Dar čia pakelsiu arčiau. Nu, tarkim, ryškesnį galiu pakelti pintą. Nu, tokie unikalūs, tikrai unikalios sudėtis. Taip Rasa rašo, kad man tai tas šilko žvilgumas labai patinka. Nu, merino vilna šilkmedžio šilkas ir ramė. Ir ta ramė yra lyg ir tvirta tokia, bet siūlai vis tiek minkšti. Sveiki, Ilona. Žiūriu į pintą siūlų sudėtį ir matau, kad juose yra ramė. Kas tai yra? Žinau, kad augalas. Gal žinote, kaip vadinasi lietuviškai? Google rodo paveiksliuką, kuris man panašus į dilgėlę. Taip, ir mes bandėme ieškoti informacijos. Taip, tai nėra dilgėlė. Ramė arba ramyje, tai yra dilgėlinių šeimos augalas, kuris Kinijoje augo, naudojamas ar ne. Ir vat, kaip ir minėjau, Kinijoje naudojamas jis jau prieš 6000 metų, tas pluoštas. Ir ta ramė dargi naudojama kartu dedama prie vietoj netgi medvilnės ir vietoj lino. Ir taip pat netgi aprašyme, kaip aš rašiau, ar ne, kad būtent ta ramė, tas pluoštas yra už medvilnę. Kiek čia kartų? 8 kartus stipresnė už medvilnę. Ramė, nu įsivaizduojat? 8 kartus stipresnė už medvilnę ir 4 kartus už liną ir beveik 3 kartus už kanapes. Tai yra labai labai tvirtas pluoštas. Bet jis labai labai švelnus ir nie trupučio šitie siūlai neprimena kažkokius koininius, mums įprastus siūlus, tarkim, ar ne, kurie yra ten vilna avies su poliamidu, kur būna, ar ne, 7,5 ir 25, tas standartinis pluoštas neprimena, labai švelnučiai. Vaindra sako, pasakos iš dilgėlių marškinius broliams mezgė, labai senas, taip, labai senas pluoštas. Vat. Tokia sudėtis tų siūlų, labai gražios spalvos, ar ne. Ir audinys šitas būtent ramiai yra atsparus kandims. Kandis, vat, ar ne, nenoriai neina prie ramės. Ir būtent pasižymi, vat, jie tokie universalūs, tai siūlai galit, nu bet ką mėgsti. Galit nori dėti kartu kažkokį kitą šalia pluoštą, galit nedėti, galit dvigubą daryti ir taip toliau. Tai būtent susijungia va čia merino vilnos šiluma, šilkmedžio to šilko prabanga, prabangus švelnumas, švitėjimas ir būtent tas patvarumas ramės. Ir būtent dar viena savybė, taip teigia ir gamintojas, asmeniškai dar nespėjom išbandyti ar ne, panešioti tų mezginių, nesiglamžo. Tai va, manau, tikrai yra vertinga ypatybė, kaip kad medvilnė mėgsta tikrai glamžytis. Jeigu mezgat iš medvilninius 100% kažkokius megztukus, žinokit, nenustebkit, kad jie gali pasiglamžyti. Čia nesiglamžo. Tai va, ir siūlai labai labai švelnus. Labai labai švelnus. Labai gražus. Tokios įdomybės pas mus atkeliavo. Taip, slopina kvapus, tiesiog galit skalbti retai, tiesiog išvedinti. Šilumą reguliuoja ar ne šitie siūlai, kai jau minėjau, kai jie man tokie lyg vasariški atrodo ir kai šalta jie šildo, kai šilta jie vėsina. Ir labai lengva yra priežiūra šitų siūliukų. Ar ne, atsparus rūgšlėms, nesiglamžo, kaip minėjau, hipoalergiški, tikrai labai švelnus. Na ir svarbiausia tai, kad jie yra 100% natūralūs. Jokių nereikalingų atliekų gamtai. Na taip, pavadinkim ar ne, 4 sluoksnių darpalai. Nusimegzt galite skaras, šalius, šalikus, megztukus, kojines, kas norit, prabangias. Tai va tokie yra Pasquali pinta. Gerai atrodyti išvertus iš kalbos. Na, o pintą galite megzti lygiai taip pat
su bambuko virbalais, ar ne, ir su čiagu prisukamais, tarkim, ar neprisukamais virbalais gerai slysta. Čia jau kaip kam norisi, kaip kas išbandęs, kaip kas nori. Taip, toliau. Klausimų nematau. O, Audronė rašo, kad mezginių skalbimui kartais nusiperka šampūno. Taip, žinau, esu girdėjusi, kad merginos mezgėjos naudoja ir vaikišką šampūną ir sako, gerai išpurena, labai smagiai, gerai išsiskalbė. Pati nebandžiau, turime mes Eukalano skalbiklius, kurių nereikia net nuskalauti. Vaikiškų šampūnai, jie labai putoja. O Eukalan skalbikliai, oi, čia turiu tik vieną mažiuką, tarkim tokie, ar ne, jie visiškai neputoja ir nereikia jų nuskalauti. Tiesiog įpyliai iš lakelį, mezginį, suvilgiai, švelniai, pažaidai su juo vandenyje, padrėkinai, ar ne, ir nereikia nuskalauti, tiesiog išsunkiai vandenį gražiai ir eini džiauti, džiovinti ir yra va toks galbūt skirtumas, nežinau, kaip jūs galbūt sutinkat, galbūt prieštaraujat, kaip jūs manot. Aušra klausia, kokiu numeriu megzti, būtent šitos, ar ne, pintas siūlus, kokiu numeriu. Taip, tai gamintojas 3-4 numeris, šitas mėginukas megztas 3,5. Tai va, tai parodau. 3-4, bet aišku, žinot, reikėtų jau pasibandyti, ar ne. Taip pat Paskualį irgi ir blogus rašo, ar ne, yra ką pasiskaityti, labai įdomu, kad būtent visada rekomenduoja išsimegzti mėginius. Ir va čia tokia jų dovana atkeliavo. Labai jie tokie preciziški, tokie ir rūpinasi savo tiekėjais, rūpinasi savo mezgėjais, ar ne, jumis, tai yra, vat tokios liniuotės yra, ar ne, tarkim, būtinai išsimezgat, užsidedat, žiūrit 10 cm tiek eilių, 10 cm tiek akių ir pasižiūrit tą tankumą, jums tinka, netinka ir taip toliau. Dabar taip, ką noriu parodyti. Va, Virginija ir dalinasi skalbiklis jūsų pats geriausias. Taip, kai yra va tokie skalbikliai ir galima naudoti, ar ne, ir skalbti jais, kam čia išgalvoti kažką kito. Tai ką, ir jo neparodžiau, kokią paletę mes gavom, dargi iš Paskualio, ten video tikrai matėt, Reelsą įkėliau, Facebooką, pasidžiaugiau savo šokiu, kaip smagu išpakuoti tikrai tos siūlus naujus, ar ne, ir popierinės pakuotės, viskas iš popieriaus, tvaru, taip gražiai supakuota, sudėta, na tiesiog pakuoji ir džiaugiesi, nes atliekų mes turim tikrai nemažai, nes visi siūlai sudėti į plastikinės pakuotės, mes juos išardom, tarkim, nes jūs nusiperkat ne pakuotėm, ar ne, jūs perkat ir 1 kamuoliuką, ir 2 kamuoliukus, ir 3, tai tos pakuotės, tarkim, lieka tie plastiko maišeliai ir taip toliau. Tai va, tas labai žavi ir įdomu buvo ir matyti, va, ir pradėti tokią veiklą kartu, bendrystę kartu su Paskualiu. Tai va, žiūrėkit, įdėta va tokia paletė visų Paskuali siūlų, kokių jie tik turi. Tai čia yra ir kašmyrą, jie turi 100% 3 kolekcijų. Ploniausias, labai panašus į kardifą, vidutinis ir storas kašmyras. Tai irgi, aš manau, viskam reikia laiko, mes tikrai išbandysim. O šiauliečius arba kas pro šalį važiuoja ar ne, skambinkit, užsukit, galėsit pasižiūrėti, išsirinkti, pačiupinėti, pabendrauti su mumis, galėsiu daugiau papasakoti, parodyti, kas tai yra per siūlai, paskaitysit sudėtis ir taip toliau. Čia, žinokit, yra ir macheris. Va, manada. Čia yra manadas spalvynas. Va, turi jie ir merino baby, tai yra visiškai GOTS sertifikuota Virgin merino vilnelė.
ir 50 gramų, 220 metrų. Merino vilnelė pas jų yra, žinokit, labai panaši į merino lendus. Merino lendus Rosarijos 4, tai jie tokie nėra labai elastingi. Turi tą tokio elastingumą, bet tikrai netokie, kaip mums įprasti, tarkim, ar ne, ar Lanagato ten merino vilna, ar Drops merino vilna, bet tokie įdomus, irgi bus įdomu ateiti išbandyti. Va, žiūrėkit, visokiausių, ką čia dar jums atversti. Vat yra ir alpaka leis, kaip Drops leis, kad buvot kaip tik Siūlų damos grupėje Facebook'e, prisiminėt, kažkur įkėlėt, kad dabar nuo 2016 metų dar užbaiginėjat Drops leis, pradėjot kaip tik megzti, labai džiaugiuosi, kad jie yra neišmesti tie kamuoliukai, o išmesgami, kad ir po šitiek metų. Tai va, šitie yra siūlai labai panašus, tokio pat metražo. Čia yra alpaka, baby alpaka 100%. Ten buvo alpaka su šilko, čia yra 100% alpaka. Labai gražus, su švietėjimu, alpakišku tokie. Nu, žodžiu, ir visokie, ir vasaros siūlai, ir lininiai, ir veganiški, ir merino vilna su šilku, ir medvilna su kašmyru. Visokiausių siūlų. Ir dar vieni yra įdomus. 100% medvilnė, bet nežinau, ar pavyks jums parodyti per ekraną. Žinokit, jie atrodo kaip Drops Air, ar kažkas tokio, arba kaip macheris. Nu, ta prasme, labai įdomiai pagaminti. Nepavyks tikriausiai parodyti. Jie yra tokio minkštumo, tokie pūrus ir tokie lyg su pūkeliu. Nu, labai įdomus. Labai įdomus. Tai va čia apie ateitį kalbam. Taip, medvilnė organinė su linu 40% irgi yra. Ir yra jako vilnelė 100%. Žodžiu, štai kas mūsų laukia šią vasarą ir ateinantį mezgimo šaltąjį sezoną rudenį, ar ne? Ir ką noriu tada tikrai apie trečią mūsų kolekciją. Taip, labai norėtų tą medvilnį išbandyti jau Roberta, ar ne? Man irgi įdomu, bet aš pabijojau kažkaip užsakyti, man norėjos jau tos išbandyti, tos tikrus jau žinomus pluoštus, ar ne? Ir tikrai manau, kad galbūt pabandysim po vieną spalvą. Jūratė dalinasi, neįmanoma tokioms naujienoms atsispirti, visi pažadai nepirkti kažkur išgaruoja pamačius ir išgirdus apie tokį gėrį. Tai va, šį vakarą būtent kalbam ne apie priemones, ne apie virbalus, ne apie mezgimą, o būtent šį vakarą ir noriu pakalbėti kuo daugiau apie pačius siūlus. Taip, Irma Pipirienė rašo, kad eukalanas tikrai geras skalbiklis, ne tik rankoms, bet ir megztiems gaminiams, bet ir pirktiniams kašmyro mezginiams. Taip, žinoma, galit ne tik savo rankomis megztus gaminius, mezginius skalbti, bet būtent eukalan skalbiklis yra skirtas ir apatiniam trikotažui, ir pirktiniams kažkokiems megztiems, matot, kažkokiems megztukams, tarkim, ar nes skarom šalikams kepures, užpilkit, praskalaukit ir skalbsit. Taip, tai ką, tai dabar noriu išskirti būtent dar vieną labai gražią Balajadž. Va, čia toks labai sunkus pavadinimas. Labai graži kolekcija. Rankomis dažyti siūlai. Nu, nepigus jie. Nu, žinot, kad tokie išskirtiniai dalykai, jie kainuoja, jie turi savo kainą. Ir va. Taip, labai gražus. Yra va tokių ir žydrų, ir salotinė spalva, žalia tokia su garstyčiom, ir kreminės, pink, visokios spalvos. Tai kas čia dabar per siūlai? Tai siūlai man iš karto tokie minkštučiai, neploni jau jie yra, rankomis dažyti. Kuo jie išskirtiniai? Tai kas čia sudėtyje? Sudėtyje yra baby alpaka, jauniklio alpakų vilnelė ir merino vilna. Kokia jų sudėtis? 80% alpaka ir 20% merinosai. Ir taip.
50 gramų sruogos po 50 gramų yra 175 metrai. Va toks ilgis. Matot, jie tokie lyg garbaniuoti, ar ne, suktukai tokie susukti. Taip, čia viena spalva yra 7,50. Rankomis skalbimas 30 laipsnių temperatūroje rekomenduojamas ir megzti rekomenduojama 3-2-5 virbalais. Tai vėlgi virbalus renkamės, manau, pagal savo mezgimo tamprumą ar ne ir pagal norimą rezultatą. Kokį norim, ar didesnių akių. Čia pasislėpus rodau, reikia jums rodyti. Va šitaip. Va tokia labai graži spalva. Labai graži šita, nes ne tik violetinė, bet matot, yra ir žalsva, ir mėlyna. Ir pilka, violetinė, melsva. Dar viena spalva. Va štai. Geriausia, kaip ištrauki iš maišelio, žiūri, o, kokia viržių spalva, tokia ryški. Trauki ir pamatai, oi, kokia marga graži spalva. Tai tokia surprise, žinai. Surprizas, siūlai surprizas. Labai graži, vat, pilka, pereinantis tokie, ar ne. Va, ši labai graži yra ir garstyčia geltona, ir pilkos, žalsvo, šalavijų matom. Čia yra džinsų ir mėlyna, ir džinsų, ir garstyčių, ir violetinės netgi šlakelio patrupinto trupiniukų yra tokia įdomi. Ir žydra. Čia ne žydra, čia yra vandenyno kažkokia, ar ne, akvamarinas. Jo, akvamarino spalva, labai švelni, pastelinė. Tai vat tokios spalvos, tai yra rankomis dažyti siūlai, alpaka su merino vilnele. Galite megzti iš jų vienų, man ypatingai jau skaros, kažkokios gražios, kiauraraščių šviečiasi. Megztukas labai gražus, taip pat parodysiu modeliukus, kas dar nematėt galbūt ar ne. Vat, jums iš arčiau kaip tos spalvos, tą patį pluoštą galbūt galite iš arčiau pamatyti. Pakuotės irgi popierinės visur. Ir tokios spalvytės. Jų daug nėra. Tai labai ypač minkštučiai siūlai rankų dažymo. Ir sukurti megzti skaras. Ar ne? Labai gražus perėjimai. Ir dar ką noriu parodyti. Tai modeliukai. Ką mes galim nusimegzti, tarkim. Tai čia yra modelis, tarkim, marginta būtent vienspalviai, ar ne, su šitais margučiais. Tai žiūrėkit, kokia gražus modelis jūsų įkvėpimui. Galbūt kažką sugalvosit, sukursit, kažką tokio pačio, galit kažką kito sugalvoti, pasirinkti savo spalvas ir jums įkvėpimui, tarkim, ar ne? Tai va taip. Ką dar apie šitos siūlus? Kas yra? Taip, skaros, šalikai, pirštinės, megztukai, liemenės, kepurės, ar ne, galima megzti. Kokius raštus renkame šitiems siūlams? Manau, tinka tikrai bet kokie raštai, ir lygusis mezgimas, ir kiauraraščiai, žiūrint, ką megzim ar ne, ir pynės labai gražiai atrodo. Ir būtent dėl margumo siūlų. Jeigu mezgat megztukus iš rankų dažymo siūlų, turėkit omeny, kad plati vieta, ji atrodys vienaip išmarginta, o siaura vieta, ji gali būti išmarginta šiek tiek kitaip, ar ne? Tai galit jūs rankovės kažkaip pasiplanuoti vienodžiau kažkaip megzti ir jo reiktų paderinti jų. Nes jie yra, vat, iš vis kartais pasižiūrėti, ar ne, nuo kurio galo pradėti megzti ir taip toliau. Jeigu jums tai svarbu, kad nebūtų viena pilka rankovė, kita bordo kažkokia rankovė. Na, o iš šių siūlų mezgant, taip pat gamintojas rekomenduoja niekada nepamažinti, nusipirkti
tiek, kiek reikia, arba netgi šiek tiek daugiau siūlų, nes rankomis dažyti siūlai, na žinot, jūs įsivaizduoja, dabar jūs gaminat valgyti, kad ir blynus kepat, ar ne, na tarkim tie blynai ar kažkokie šaltibarščiai vienas iki išeina, jau tokia skanumo, kitas iki paskubėjau, kažko nedadėjau, drusko dar kažko atrodo, jie kažko trūksta ar ne, bet suvalgom skanu, bet kartais tokie įspūdingi, tokie skanus, taip ir čia yra rankų gamyba. Vienas iki išeina vienoks atspalvis, kitas kitas ryškumas, kitoks tos margumas, kitoks tai yra rankų darbas. Ir jeigu pritrūks, dasipirksit, galit gauti šiek tiek jau kitokį siūlą. Tai nenustebkit, čia yra normalu, natūralu. Taip pat yra su marina. Esu jau pasakojusi su marina. Va šitais ar ne skarų siūlais rankų dažymo. Ir jeigu jau gaunat, žinokit, kad tai bus tikrai kita partija, geriau turėti daugiau. Dabar, kad būtent rankų dažymo siūlais labai gražiai tas margumas toksai būtų smulkus, gražus, rekomenduoja netgi pats gamintojas susisukti 2 kamuoliukus ir megzti 2 kamuoliukais iš karto. Tai yra kokią vieną eilę vienu kamuoliuku, kitą eilę kitu kamuoliuku ir taip toliau. Tai va, tokie niuansai ir tokie pastebėjimai, ar ne, būtų. Tai tikrai labai gražus pluoštai, jau švelnučiai, žinokit, tikrai pasaka. Ir dabar noriu parodyti, kažko nosį pradėjo kutenti, noriu parodyti derinukus, o kaip galit kažką sugalvoti. Iš tikrųjų, prie pintos irgi gali dėti ir ploną merino vilnelį, ir medvilnį ir taip toliau, pasižiūrėti. Na, iš tikrųjų, dažniausiai mes kažkokią medvilnę ar kažkokį naudojam vieną pluoštą, tarkim, ar ne, imam kaip pagrindą, geresnį, o kitą imam ar macherą, ar ne, ar tarkim, ieškom kažko šalia pridėtinį siūlą ekonominės klasės, ar ne? Tai va čia jau yra tikrai prabangus pluoštas, ne ekonominis. Tai tarkim, jeigu norisi pastorinti ar pridėti, galite dėti, rinktis jau kažką šalia merino vilnelę, kažkokią žiūrėti iš ekonominės klasės siūlų. Jeigu reikėtų kartais pridėti. Na, žiūrint, koks modelis. Ar ne, pakartoju, parodau, nors iš tikrųjų man tai labai norėtųsi ir tokio viengubo. Atrodo, nereikia čia nieko ir pridėti. Taip. Taip, tai ką apie subalajaž. Štai turim tokią spalvą, dedam kartu, derinam kartu, drops alpaka. Puikiai, pažiūrėkit. Puikiai tinka, ar ne? Ir va, mes visko turim. Užsukit pas mus arba paskambinkit, paklauskit. Va, prašau. Ir galit, reiškia, viename mezginyje naudoti margą kartu su vienspalviais, ar ne? Čia bus alpaka, alpakos pluoštas puikiai suderės su merino vilna ir alpaka. Nes šie siūlai tokie daugiau alpakiški, nei kad merino vilnelės būtų. Jie tokie turi ir savo tą pūkelį. Purus tokie jie yra. Ir vat galit kartu naudoti mezginyje. Taip, tikrai nuostabūs siūlai, spalvos nerealios. Geri siūlai nebūna pigus, bet ir rūbai iš jų puikus. Taip, audronė. Oi mėgsim, oi reikės išbandyti. Reikės kažką sugalvoti. Modelių yra. Labai gražus ir pačių Pasquali modeliai, tai pas mus parduotuvėje prie tų siūlų jau sukėlėme, pasižiūrėkite, tie patys, vat, ir šitie rankomis dažyti, kaip atrodo tas mezginys išmegztas, tas smulkus margumas, labai gražus megztukai, pasižiūrėkit. Va, tarkim, ar ne, persikas su švelnio rožinė, švelnia ir va. Dedam kartu. Gražu, ar ne? Labai gražu. Labai tinka, patinka. Dar vieną. Mieta. Akvamarinas, mieta, kaip čia dabar pavadinsim. Tai matot? Galima dėti kartu.
Nesimato man čia tos tamsios žydresnės. Tokios, va. Nu, tokia mėtinė spalva. Labai tokia akcentinė, labai gražiai. Tokia paryškina, ar ne? Neprigesina. Nu, galite taip megzti. Galit kartu dėti, bet aš rodau labai panašaus storio siūlus, kad galima tam pačiam mezginy po vieną giją tiesiog megzti. Kažkaip suderinti. Tarkim, pat šitoks ar ne. Čia yra elektrinė 7139. Ir kur dabar pamečiau dar vieną spalvą. Galima ir šitą dėti. Čia parodau dabar geriau. Ai, nu žodžiu, čia tikrai labai gražu. Va. Šitą. Irgi. Ir žalią galima pridėti lygiai taip pat. Ir va šitą, tarkim, ar ne. Bet į tokią švelnumą liečiu ir džiaugiuosi. Derinukai tokie. Nu va. Nu gražu. Man labai gražu. Taip. Tai vat viską parodžiau, ką norėjau šiandien parodyti. Reiks išbandyti rankomis dažytus siūlus ir jų margumą. Jolantą tikrai labai rekomenduoju. Ir manau, kad tiek ir norėjau jums šiandien. Galvoju, ką dar, kad tik nepamirščiau. Taip. Tai ką tikrai ten tiek prirašiau ir akis kaip gula ar ne lygiai ir prirašiau visus privalumus, kodėl verta megzti iš Pasquale siūlų. Iš tikrųjų galbūt pardavimams ar ne, arba mezgėjoms, kurios parduoda ar ne mezginius, nežinau ar čia tie siūlai, nes tie siūlai iš tikrųjų skirti gali būti ir dovanai, ir tikrai vertinantiems rankų darbą. Taip. Ir tai ką, tai noriu padaryti tai, ko nepadariau praeitą kartą. Noriu jums padėkoti, kad jūs čia esate. Ir turiu jums dovanėlę. Kur čia mano dovana? Žinokit, siūlais užkroviau. Ir kur čia ta mano dovana? Žiūrintiems. Nu tikrai dabar neberandu dovanos, kuri buvo paruošta. Nu gerai. Tos dovanos nebėra, bet yra kita dovana, tarkim, ar ne? Nu va, mano rankose skalbikliukas, ar ne? Vat būtent išsiskalbti, atsigaivinti savo mezginukus, savo mezginius. Ir jums tai reikia ką? Pasiruoškit rašyti, atsakyti į klausimą. Vat kas pirmas prieš mano akis atsakys teisingai, tam ir prizas šis atitenka. Tai parašykit, kiek pilnų laidų jau turime nufilmavę. Kiek laidų. Iš tikrųjų visos laidos yra ir YouTube kanale. Be šios, kiek pilnų laidų yra nufilmuota. Be šios, kiek iš viso. Praeitą kartą aš tikrai norėjau, taip pasidžiaugiau siūlais ir tiesiog užmiršau. Ne 41, ne 42, ne 37. Taip, Roberta, be šios 40. Praeitą kartą taip, visos pilnos 40, ši yra 41. Sveikinu, Roberta. Tikrai žiūrit, dalinatės, stebit, visada dalyvaujat. Rašo 35-30. Tai jūs įsivaizduojat po valandą, po pusantros, tai čia mes 50, kokį 60 valandų kalbamės apie mezginius, siūlus, mezgimą, apie savo gražų hobį.
Jeigu kas nematėte, užsukit į YouTube Siūlų damos TV kanalą, žiūrėkite jums patogiu metu, komentuokit, dėkit širdutes, laikus ir taip toliau, tai mus džiugina. Mes norim džiuginti jūs džiuginkit mus. Sveikinu Robertą. Vat jums dovana iškeliaus. Susisiekim žinutėmis. Ir ką, tai primenu, rytoj paskutinė diena drop 7 kolekcijoms. Buklė, Nepalas, ten ir taip toliau. Pamenat? Ir pasinaudokit progą. Taip, Drops alpaka buklė, Florai, Nepalam, Nordam, Fabelkoininiams siūlams, Big Merino. Kas dar turit kažkokių planų, kažko norit, tai čiupkit, griebkit, rytoj paskutinė 30% nuolaidos diena. Ir ką, ir sveikinam Robertą, jas džiaugiasi. Ir tai ką, gražių mezginių, gero vakaro. Gražios ateinančios vasaros, gražaus ateinančio savaitgalio jums visoms, mylieji ir mielosios. Iki.